Humberstone. Sveiki bičiuliai, labas rytas, atvažiavau iki Humberstono salietros kasyklos. Tai yra, šiuo metu tai yra UNESCO paveldas. Pabandysime apsidairyti, kaip čia nais viskas atrodo, aš nežinau ar atidaryta ar netidaryta, nes dabar šita teritorija kaip ir muziejus. Ir tai buvo viena svarbiausių salietros kasyklų gavybos vietų visoje Čilėje. Dar 1872 metais šita visa teritorija priklausė Peru. Ir įkūrė šitą kasyklą, pastatė visą miestelį darbininkų pagal anglų stilistiką. Anglai, jei neklystų, ir pastatė. Ir viskas su jie buvo ok. Iki 1934 metų, kai salietra išrado būdą, kaip ją padaryti sintetinę, ir iš tiesų visą šitą pramonę prarado prasme. Ir dar truputį veikė, ir paskui galiausiai po 10–15 metų visą šitą teritoriją ir gavybą ir visą pramonę perpirko jau Čilės valdžia. Ir dar vykdė darbus iki 50–60 metų, kol galiausiai visiškai užsidarė ir tapo miestas vaiduoklis. Visa šita infrastruktūra tapo vaiduoklis, darbininkai visi įsikraustė, paliko savo trobeles, savo visas darbovietės. Jo, ir 2005 metais, jei neklystu, UNESCO įtraukė visą šitą teritoriją kaip į salietros gavimo pavyzdį ir tuo pačiu kaip atsispindėjo visa ta darbininkų gyvenvietė, darbas ir panašiai. Tai mačiau yra stendas su kainomis. Bandysime nueiti pasižiūrėti, atidaryta, uždaryta. Labai norėčiau eiti vidų. Atrodo įdomiai. Pasiemu truputį įrangos ir bandom eiti. Antrada tickets. Ok. Women Man 4000. Ok, varom. Atrodo dirba. Čia bus kaip senoj kokiam westerne. Nu ką, nusipirkau bilietuką. Nu va, čia visa gavybos panašos schema nutapyta. Kasyba, gerai, pažiūrėjome eiliškumą. Kasa, tada asilai stempia, krauna, garvežiai, ok. Čia cechas, panašu, kad čia nais verda, maišo, dar chemija kur kažkokia vyksta, sukasi. Jo, nu čia jau kaitina, žodžiu degina, galiausiai gaunasi salietra. O salietra, kaip patys žinot, šitas kraštas tikrai nepasižymi geru dirvožemiu, tai tręšimas yra būtinas, tai salietra iš tiesų labai stipriai vaidina žemės ūkyje Čilėje. Visą vaidmenį. Taip pat skaičiau, kad kai kur yra net pavojinga vaikščioti po vidaus patalpos dėl paskutinio žemės drebėjimo. Truputės vaizdų iš virtuvės. Seni rakandai. O kokie šaukštai. Nu jo, aš įsivaizduoju aptarnauti visą kaimelį, miestelį darbininkų. Daug reikėjo maisto gaminti. Na, bet smagu tai, kad čia nais buvo ne kažkokia vergovė, o tiesiog gerai, manau, apmokamas darbas. Tai tas gerai. Ne kur nors tenais Pietų Karolinoje, Amerikoje, kur vergavo. Dar tuo metu, jo, vergovė. O kada pasinaikino Amerikoje, kad net tiek daug ir metų praėjo. Nu jo, čionais viskas sukrauta, kas aplinkui, mediniai stulpai elektros. Žodžiu, komunikacijos. Bet grinai toksai westernas, ta prasme, va trūksta, kad žirgas prabėgtų su karieta kokia. Dar koks baras kampas turėtų būti, aludė. Jo. Čia, kaip suprantu, liuksas. Čia aukštuomenė gyveno tokiam prabangiam. O, raskladuškės. O, kokia įdomi virtuvė. Va, viską. Elektrą pumpavo, viskas normaliai čia gan. Labai, labai civilizuotai. Autentika. Niekas neaptverta, kaip Europoje. Europoje būtų toksai muziejus, tai va, iki čia daitum, būtų šniuriukas, o gražiai pafilmuoji savo, tai va. Ir viskas, ir laimingas išeini. Čia labai daug autentikos palikta, kur gali tiesiogiai paliesti. Tai tas fainai. Nu va, kažkas panašaus kaip čionais. Bet vis tiek. Vaikų kambarys. Reiškia, tas Kaunas tai grinai kaip iš siaubo filmų. Na, kadangi man dar reikia nemažai važiuoti į šiaurę, tai pabandysim greičiai praeiti tuos barakus. Ir mano pagrindinis tikslas įeiti patį cechą. Va, standartinis vagonas. Jo. Salietra, 1872. Eina savo, kaip galvoji, senokai, ne? Bet va, visa infrastruktūra, visas miestelis. Jo, autentika. O, vandens hidrantas, ar kažkaip, ne, gal ne vandens hidrantas. Svarstyklės, durnius. Nu, o, bulvinės. Tik tai čia mes ne bulvinės, o kažką rimčiau sverdavo. Jie net kašę turėjo. Jo, visas playgroundas. Visas playgroundas. Geras, geras. Ten kažkoks kubiliukas maudymusi. Biškiai atrestauruota panašu, kad be langų. Bet čia panašu kaip į kažkokią kašyrą. Kaip klasės. Va, mokyklos suolė. Beveik kaip pas mus, Kaune. O gal yra špargalkių? Jau. Supynės. Čia, žinai, iš tolo nesuprasi, ar supynės, ar kartuvės. Būtų paskaičiuoju apie šitą pastatą, tai čia nais buvo pradinė mokykla iki 4 klasės. Tai tas taip truputį įdomu, kad tai buvo kalnakasybos, ta prasme, salietros visam faktoriui. Bet, jo, mokyklėlė. Mokyklos aikštelė. Taip, kad nereikia galvot, kad kasyklose ypatingai tuo laiku dirbo tik tais kažkokie seniai. manau, vaikai taip pat į trasą buvo čianais genami. Nu, čia kaip ir per antrą pasaulinį karą, irgi 15-mečiai, 16-mečiai kariavo, nes trūko žmonių. Aišku, nežinau kaip čianais su šita situacija, su kalnakasyba. Manau, čianais jau prasideda tikrieji barakai darbininkų. Number 2. Viskas tuščia. Primityvu. Likusios. Familija Vergara Aroja, Oroja, 1933, 1942. Nu jo, tikėtina, kad čianais, ta prasme, gyvendavo ne tai, kad darbininkai, bet darbininkai su savo žmonom ir vaikais, tai šeimom čianais gyvendavo. Tada logiška, kodėl yra ir darželiai, ir nedarželiai, pradinės mokyklos ir panašiai. Nu, čia tai jau kažkas labai prabangiai gyveno. Mediniai laiptai, visko. Terasa. Jau čia aukštuomenė. Aišku, reikia nepamiršti, kad iš čianais visi išsikraustė 60-aisiais metais. Tai kas čianais? 61 metas atgal. Tai iš tiesų dar labai daug kas todėl ir gerai išsilaikė. 60 metų tai nėra 260 metų. Kambariai, bet jo, viskas dar labai labai autentiškai palikta. Čia turbūt į šitą pastatėlį nelabai įeisim. Gal čia kokia visa administracija buvo, nesuprasi. Buvo kažkur žemėlapis dabar. Ok. Nu, viskas valiojasi. Kaip prieš 60 metų, taip ir dabar palikta. Na, pagal stendus jau rašo, kad čianais prasideda dirbtuvės. Jau veiksmas vyko. Tai čianais dirbo apie 800 darbuotojų ir kiekvieną dieną būdavo išgaunama 142 tonos salietros. Bet prie viso šito privedė taip pat, kaip sakiau, kad atsirado jau buvo atrastas būdas, kaip galima tą sintetinę salietrą išgauti. Tai šitas faktorius buvo labai svarbus, bet taip pat nepamirškit, kad 1930-aisiais buvo pasaulinė dar krizė. Tai prieš tai irgi viskas prisidėjo. Electrical storeroom, warehouse, electrical workshop, foundry, molding, carpentry. Žodžiu. Darbo zona. Darbo zona. Žinot, kai nueinat pas kokį seną žmogų į svečius, nežinau, ar tai būtų, ar tai namą, ar tai sodą. Nu, tikrai tokį seną žmogų. Toks yra toks, nežinau, senovės kvapas, tai čia, žinokit, toks pat. Toks pat. Žinoma, lietra nėra taip, ta prasme, iškasamas ir išgaunamas paprastai, kaip, pavyzdžiui, koks varis ir dar kiti metalai. Kad salietrą išgauti reikia daugiau kitų jungiamųjų medžiagų, tai kiek skaičiau, dar kiti daug kitų elementų būdavo dedama, tai kad išgauti kokybišką salietrą. Tai nėra kažkokia kaip anglis iškas ir va, ar turi salietrą. Ten truputį kiti procesai vyksta. Na, čia, kaip suprantu, pagrindinis pečius. Toksai rimtas. Nu, įdomiai, įdomiai. Aš manau, kad taip čia viskas yra gražiai išlikę, tai buvo irgi tavo priežastis, kodėl šitą teritoriją įtraukė UNESCO. Nei išvokta, nei kažkas išdraskyta, viskas autentika. From Pompa Soil to White Gold. Jo, visgi tos kasyklos jos nebuvo tokios, kad giliai reikėtų kastis. Net kaip ir rašoma, įvairiose giliuose paviršių truputį giliau būdavo. Panašu, kad senieji bėgiai. Tik bėgių nerasta. Tik medis likęs. Nu gerai, gal truputį ir klydau, gal čia truputį ir padraskyta kažkieno, neaišku. Gal kažkiek ir apvokta. Gal specialiai išėmė tos bėgius, vėl nežinau. Bet vis tiek autentikos velniškai daug. Velniškai daug. Šitie gal labiau sudėti kaip imitaciniai, o va ten paskui, va, matosi tokie greveli, bum, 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 va ten tai tikrai buvo bėgiai. Čia gal tai buvo sudėta, kad parodyti, kaip ėjo takas. Na štai, visas miestelis. Visas miestelis su savo infrastruktūra. Tai ten matomai barakai. Čia šiaip administracija, valgyklos, dar kažkas, ir čia jau prasideda visas gamyba, visa. Tai panašu, kad ta prasme čia nėra taip, kad reikia kastis 100 metrų žemyn. Panašiau iš tai, ką aš matau, kad visas šitas plotas, šita dykuma ir buvo kasama paviršyje pakankamai. Aišku, ten toliau kažkas dar yra. A, matot, bet nesu tikras. Čia nieko, plina aukštė. Galvau, užlipsiu ant kalniuko, kažką pamatysiu čianais. Nieko. Tai čianais yra Humberstono salietros kasykla gavyba, o ten yra Santa Lauros. Ta pati pramonė irgi salietra. Ar jie buvo konkurentai, kaip visur rašoma, kaip ir kartu visur dirbo, tai ir kaip ir tuo pačiu metu atsidarė. Šitą tokia tiesiog labiau populiaresnė gal turistams. Prie kelio arčiau. Čia nais vaizdas, kai Martis persikėlė iš ateities į 1885, gal ar kelintus persikėlė. Į laukinius vakarus. Jo, grinai toks vaizdas. Nu va, čia naista Santos kasykla. Eisime vidų. Aišku, čia labai vidų daug nepaeisi. O ten buvau. Tai va, čia nais administracinis pastatas. Truputės nuotraukų. Viskas klestėjo. Viskas klestėjo. Čia kaip ir sakiau, po drebėjimo jau viskas labiau subliūško. Pavojinga zona. Kad neįgriūtų. Nu va, koks inžinerinis šedevras. Deja, negalima. Turbūt per daug pavojinga. Ai, čia visas cechas, matomai šita dalis nulūžo. Nu jo, principas tas pats, labai panašus viskas. Nu čia negali būti kitų principų. Ta pati turi būti technologija, tiesiog architektūriškai, inžinieriškai truputį kitaip išspręsta, matomai daugiau viskas vyksta vienam šitam pastate, nes to aplinkinio tokio nelabai čia ko labai ir yra. Barakų visiškai nėra, virtuvių nėra, administracinis vienas pastatas ir truputį šitą. Prasme, šitas pagrindinis. Tai matomai buvo vienas savininkas, visi darbuotojai gyveno nam barake, o čia nais atvykdavo dirbti, vakare vėl grįždavo turbūt į baraką. Aš taip įsivaizduoju, nes čia nais barakų nematau, arba sugriuvę, bet abejoju. Crystallization del salitre. Eina savo pagalvojus, tokiam karšti dirbti ant saulės visą dieną. Žiauru, žiauru. Buvo šių laikų, taip pastatyta su grandinė. Jo, matomai gal žemės drebėjimų. Nežinau, kad tais činais metais buvo 2013 ar kada. Neatsimenu. Išsigando, kad geriau turistų neleisti. Bet va, hebrytė mokėjo pasilinksminti. Kažkas aikštelė. Irgi gerai. Matau pramogų, matinais tolumo užrašyta teatro. Teatras buvo. Pagrindinė parduotuvė, kepiklėlė, plant, button plant. Čia augalai. Poliklinika, vaistinė, parduotuvė. Šodžiu, čia visai. Jo, biškiai kitoks gyvenimas buvo. O, poliklinika, žodžiu. Kaip ir sakiau, visa infrastruktūra aptarnauti miestelį. Tai va, tiek norėjau jums parodyti. Šitą taip pat buvau įsitraukęs tašką, šitą vietovę, kasyklą jau Lietuvoje. O dabar važiuojam į Ariką. Turbūt toksai, jo, vienas paskutinių, vienas šiauriausių, ne vienas turbūt pats šiauriausias miestelis Čilėje. Ir ką, ten praleisim truputį laiko, atsipūsim. Galėsiu savo tikrai uždėti varnelę, kad beveik pravažiavau visą Čilę. Ne, šiaip iki visos Čilės tai dar trūko ugnie žemės apačioje. Na, bet dėl COVID ten viskas būtų užtrukę kur kas ilgiau, tai tą praleidau. Gal kitą kartą. Dar į Čilę planuoju grįžti. Jo, ir dabar kiek 2 geros valandos iki Arikos. Mažiau dar net. Ten pasipliškenam, ramiajam. Kažką užkandam, pavalgom. Kažkokių užsiperkam keliui užkandžių, atsigėrimų ir mūsų laukia 2000 km iki Santiago nuo Arikos. Tai kaip Google Maps įrašo 22 valandos kelio. Matysim, kaip bus realybėj, bet Hailiuksui bus įdomu. Wow, kai nesikai atrodo. Jau buvo du patikrinimai. Jau 2 kartus kariuomenė tikrino leidimą, tai aš turėjau naują vėl padaręs. Taip, dabar čia intensyviai šiauriai kažkaip. Wow, kai kosmosas atrodo. Bet čia dar ne Arika, čia tik tais miestas pakeliui. Aš jį pasižymėjęs pas savęs, tai pro jį pravažiuoju. Šitas miestas yra Iquique, aš kaip taip vadinasi, Iquique. Galvojau, nu ką, reikia gal paragauti čilietiško McDonald'o. Girdit, kaip daužo hamburgerius. Remontas. Tai čia pradėjau eiti šitą gatvelę, einu, kažkokiu čia kabakėliu, restoranėliu. Tokių žaiginių vieną kitą dirba. Tai pasiėmiau tokio vietinio maisto, net nežinau net ką pasiėmiau. Iš tiesų, kai skaitau meniu, renkuosi tą, kurį sugebu perskaityti. Jo. Kurį sugebu perskaityti, tada ir tą ir pasirenku. Nu ir viskas, labai paprasta. Einam pažiūrėt, kas čia yra. Turim sriubos išsinešimui. Padažiukai labai jau taip įdomiai supakuoti maišelius. Tai va, turim sriubos čia, mėsytę vidui. Ir turim vištieną su daržovėm ir ryžiais. Taip žiūrėjau, biškai čia atsargiai suvalgyti. Laikas kapsi, tai neužsibūsim ir važiuosim toliau link Arikos. Jo, bus čia tokia energijos dozę, Arikui nereikės valgyti. Arikui tada tik išsimaudysiu. Užsuksiu prekybos centrą, biškai apsiprekinsiu. Ir į Santiago. Nu ką, su šitą mažulę aš jau pravažiavęs 1000 kilometrų. Jo, jau 1000-ukas skaičiuojasi. Ir iki Arikos yra 255 kilometrai. Na ir pagal visą planą, tai aš šiame tenais tiesiog nusimaudysiu. Jo, nusimaudysiu ramiai vandenyne, atsipūsiu ir tada visas kelias atgal į Santiago. Nu tiesiog aš jau užsibrėžiau, man jau psichologiškai turiu pasiekti šiauriausią miestelį Čilės ir viskas. Pasiekiu, išsimaudau ir važiuoju atgal. Kažkokių ypatingų planų nėra. Tiesiog liko sportinis interesas, nu bet kadangi jau taip užsibrėžiau ir jau esu tikrai sąlyginai labai arti jo, negaliu neaplankyti. Tai važiuojam į naktinį pasimaudymą. It's all in my heart, if you want it, I don't deserve it. gone, there's someone out the door, it's anyone's, it's all that I wanted, is it gone, there's someone out the door, it's anyone's, it's all that I wanted, the only one, there's someone out the door, it's anyone's, it's all that Pasiekiau Ariką. Šiaip žiauriai gražus miestas. Vanduo neblogas. Pasistačiau mašiną prie pačianais pavyko. Fainai, va. Žmonės chillina, vieni maudosi su vaikais, šeimynom, su draugais. Tikrai yra žmonių. Aišku, ne per daugiausiai, bet kaip ketvirtadienio vakarui tikrai normaliai. Ką, einu pasimt truputį rubelių, šampūniuką, simaudysiu, visas limpu, jau smirdžiu belė kaip. Pasipliuškensim, dar matau činais kavinukė dirba, bariukas, tai tikiuosi dar ir dirbs, kol įsimaudysiu, pavalgysiu, biškį atgausiu kvapą. Ir važiuosim link Santiago. Palydėjau saulę kelyje. Bet va, žmonės maudosi. Viskas gerai. Vanduo geras. Aišku, jau čia nais nėra tas... Wow! Nėra tas jau skaidrus vanduo, koksai buvo prieš tai. Anoj vietoj, bet nesvarbu. Ramusis yra ramusis. Geras. Čia šiltesnis vanduo negavau tenai suritą kartą. Visgi turi įtakos. Tai va, esu Arikoj, už 20 km Peru. Žodžiu, šalia valstybinės sienos. Vanduo geras, atsigavau iš karto. Nuplovau prakaitą, aišku. Sūro, burno jaučiasi, druskytė gerai. Nu, bet nieko. Kitas žmogus. Šiaip, kai važiavau link čionais, kai liko koksai gal 160 km, ant tiek miegas paėmė. Tada pagalvojau, pabandysiu taktiką. Bet tas miegas, kur tik užmerkė akis ir jau miegė. Sustojau šalikeliai. Biškį prasidariau langus, kad per karštą nebūtų. Greit atrėmiau galvą. Atsijungiau 12 minučių. Pasistačiau laikmatį 12 minučių. Prabudau viską, išėjau lauką, viską prasičiūkinau, pradėjau važiuoti. Ir 100 kilo kaip niekur nuvažiavau. Tai žiūrėsim, galva tokios 10–20 minučių per traukėlės man padės greičiau dasigauti iki Santiago. Jo, iki Santiago, tai virš 2000 kilometrų. Ir man reikia dasigauti per... Dabar yra 15 diena jau. Čia Lietuvoj. Su man dar ne. Nu, žodžiu, per gerą parą. Ne, daugiau, vos ne 2 paros. yeah, Deja, viskas jau užsidarė, nespėjau. Nespėjau čia staptelt, užkas kažką. Net nežinau. Šiaip pavalgyti tai tikrai reikėtų prieš ilgą kelią. Nu gal kažką rasiu. Bevažiuojant. Tai šitas paplūdimėlis vadinosi El Lauko Beach. Taip pat aš jį buvau pasižymėjęs prieš kelionę, ne veltui čionais ir atvažiavau. Toksai gražiai įlanka, didelių bangų nesudaro, nes paskui ten toliau, jeigu kažkur šiaip belė kur varysim, tai bus normalės bangos, ta prasme. Jei neklystų, tai šitas regionas garsėja savo bangomis, banglentėmis, surfinimu. Gaila, kad taip trumpai norėtųsi čia daugiau praleisti, nu bet nieko. Nu ką, Santiago, ane? Taip, directions. Your location. Du 2037 kilometrai. 22 valandos, 22 minutės. Dabar yra truputis... Dabar yra 15 dienos... Ne, 14 dienos 9 valandą vakaro. Pradedam. Head northwest on Ecuador, then turn left. Turn left toward Gonzalo Cerda, then turn left onto Gonzalo Cerda. Nu ką, manęs laukia ilgas kelias. Palinkėkit sėkmės. 2000 važiuojam. Sumatysime rytoj kažkur kelyje. This route avoids a road closure. I just wanna know if we can go back.